Sveiki žiūrovai. Kolega Donatas su manim šiandien. Sveikas. Palaikys kompaniją. Kaip sakant, mes... Donatas pasiūlė, sako, kur nors susitinkam pažvejotai. Puskelis, sako. Tai puskelis gaunas beveik Kauno Marius. Tai... Na jo, taip. Tai žodžiu, nu, stiek čia. Kaip ir Kauno Marius, tai vat ir susitikom. Bandysim kažką pagauti. Buvom užsukę pakeliui į Kapitoniškės. Ir ten daug žmonių, kadangi mes mėgstam, kaip sakant, ramybę. Jo ramybę, ne kolkozą vadinamą. Tai pavažiavom iki čia. Ir čia tą ramybę radom. Gražus oras. Nu, net va, be striukės. Nevijuota. Atvažiuojant šiaip minusą rodė. Aš dar šiandien paklaidžiojau, pirkau Johnson's Baby, kad valai neužšaltų, nes gaudau pintų. Štik čia turbūt burną aušinti ir einam imtis veiksmų. Dirbt. Tai va. Nu ką, ruošimės jauką. Tai šiandien truputį pamaišysiu. Jaukus tarpusavyje tokį miksą padarysiu. Matysim, kaip suveiks čia Kauno Mariose. Šiaip viena ausim esu nugirdęs, kad Kauno Mariose veikia marcipanas. Ir įdėsiu 1 kilogramą. Ir dar aš jo dėsiu dėl to, kad jis tamsus, smulkus. Čia turiu atsisijojęs, tai Feeder Extra. Truputį irgi kitokio kvapo. Labai įdomus kvapas šito jauko, tai serija stambesnės frakcijas, bet pro labai smulkų sietą prasijojau. Tai dedam šito. Dar įdėsiu Feeder Ežerą, jis irgi tamsesnis jaukas. Ir taip pat turi tokį kitonišką kvapą, tai truputį spalvų gamos daugiau. Ir ant galo dar maltos kalendras, sušausiu visą pakelį. Tai matysim, galbūt suveiks, nes kalendras šaltam vandeniui kaip tik. Ką, eiti ruoštis meškeris, dar keli dreikinimai ir bus gatavas. Nepažiūrėjau. O tu? Šitą aš ant pašarą pasidėsiu viskas. Tavo išėkis. Na, įsimaskite. Reik vandens ir filtr ilgiau išliuks. Jo. Paskandinsiu šis biškį. Nu, stalą jau susidėliojau. Planuojamus naudoti šeryklos, skanavimą. Tuoj susirinku meškerį, skanuosim. Pinkai, dzikai, matylius, karpimo žirklės, rytis ir du kotai. Ką bandysim? Du atstumus, manau. Susirasti žuvį. Manau, einam pažiūrėti dabar, ką Donatas. Va. Pakrantės nėra gražios, šiukšlių yra. Reikės truputį apsirinkti. Aišku, šito neišardysim jau. O Donatas išsikūręs. Ai, tu ant signalizatorių? Ne, aš tik tai jis kaip šakutės naudojau. Ai. Tamgi labai skubėjau. Pat nuėjo viską nusimėti viskas. O, dar ir kviečio turi. Jo, bandysim viską. Nu. Jeigu pagausi ant kviečio ir aš tada. Šiaip mažai. Vieną kartą jau čia bandęs. Pagrindė ir ėjo ant kviečio. Bet tai čia karosai, ne? Pagrindė. Karosai, karpiai,
kojas. Daug atėjo. Gerai, Donatas pradės pirmas, aš dar kol pradėsiu, tai Donatas ir apgaudys man. Aš dar kol... Nėra man palygintis kažką. Ei, tik tai. Ką aš pirmą klėtį? Nu jau, palauk. Pafilmuosim, kaip švitina. Nu gerai, einam. Negaištam laiką. Smagiau pafilmuoti, kai kažką traukia ateit. Ką, draugai, situacija tokia, kad bešriant 60 metrų kažką buvau užsikabinęs tokio. Tai greičiausiai bus žolių kokių krūva, tai aš galvoju, kad yra ten toliau galbūt nešamas žolės. Tai dabar padarysiu taip, užsimėsiu 3-8, užsimėsiu 60 su kabliuku, nes ten šertis realiai... Bandysiu tiesiog mėtant, permetant į šert ir matysiu, ar ten iš vis įmanoma žvejoti, nes jeigu ten pastoviai žolės skabinsiu, tai reikės galbūt artintis iki kokio 50 metrų pabandyt. Ir čia jauko skraidint, mėtit, šaudyt, čia jau neapsimoka. Tai va, tokie reikalai. Ką, bandau dėtis kabliukus. Sistemos, tai kaip visada mano feeder gamas ir va, slankiojantį ant pinto valo šėryklą. Jokių šok lyderių nieko nededu. Paskutinius kelis metus net nenaudoju ant feeder gamo viską. Matysim, jeigu ten žolis labai kabinsis. Artinsimės. Tiesiai į taikinį. Ką tolimą persimatau į 50, bandysim 50 metrų kažką tai. Nes ten 60 metrų, tai kažkur kliūva, tai kokį šapą parsitempia, tai
bandysim arčiau. Nu ką, žiūrovai, mėly brangus, vaizdelis pasikeitė. Su Donatu Kauno Mariuose atrūkėm. Tai yra Donats rūkė, o aš sėdėjau. Ir ruošiau dūmus. Nu žodžiu, nežinau, man tuose Kauno Mariuose kažkaip nelemta turbūt pagaut. Arba vasarą bandysim turbūt. Nežinau, žuvies visiškai nebuvo. Pramėtėm dyperį, dyperis nerodė. Šėrėm toli, šėrėm arti, šėrėm, sėjau mietą, sėjau rūtą, o gaus kaip visada. Tu žuvis tai nei kiek nekrūto. Ne, bandžiau surimuot, bet aš nu, žodžiu. Tai va, hebra, už mūsų nugaros yra Ariogalos karjeras, pirmą kartą tiek aš, tiek Donatas čia. Čia toks skardis neblogas, daiktus nusinešim šiaip ne taip, bet kaip susinešim, nežinau. Platformą pasidariau tokią greitą, mažas staliukas. Viską čia staigiai susimetėm. Donatas jau žvejoja, o aš kaip visada. Biškį skanavau dugną, dugnas toks nieko. Gylio irgi čia nedaug. Vietos čia jau, kaip supratom, geriausios užimtos. Reikia iš vakaro važiuoti užsiminėt. Nu ir ką, turbūt nebegaištu, nes jau ir mums čia vakarėja. Iki pietų pasėdėjom Kauno Mariuose, o dabar iki vakaro Ariogalos karjerą pasėdėsim. Na ir bus matyt. Bandysiu, pasiėmiau 360 kotuką lengvą. Nu jau čia jau gausis. Kips kas kips, bent jau kažkokios tai žuvies pagaut. Pakvepinti rankas. Nu, buvo kibim. O, čia nebus kibim. Žuvis lieka. Žodžiu, ne mūsų diena. Vo, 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 vo. Yeah. O, kaip sako žvėjai melagiai. Užsiklipsavau čia, plus minus musik tą patį. Aš turiu 30, man atrodo, užsiklipsavau. 30-40 metrų mano. Tas pats jaukas, viskas tas pats, jauko maišymą matėt. Tai va, gerai. Dedum atrodo kablės čia, nežaisiu. Laiko turim nedaug. Kol su tam šiaip lempą turiu, tai jeigu ką, jūs neįsidėsim, pasijungsim dar, jeigu ką. Da. Jeigu bus gers kibims, tai... Kaip mums tik panašiai mes? 30 minutų. Žaisi šiandien iki 50. Žodžiu, diena mūsų. Nu, kaip sakant, rodom realybę. Niekas nesuvaidinta. Manau, ne mes vieninteliai būna, kad tenka pasivažinėt. Kažkur nekimbo, prasėdi. Bet jau manau, prasidėjus pusę dienos be kibimo geriau kažką keisti kardinaliai, negu sėdėti dar pusę dienos. Važiuojam stintų galbūt. Tai kad irgi ten sėdėsim. Nėra tų stintų irgi. Nu. Jo, daug kas prasikeikė, bet yra kas pagauna. Nesako, in bangom ten. Tai kimba, tai nekimba, tai kimba, tai nekimba. Dyperis sako, rodo pilną žuvies, o jie nesimaitino. Nu tai mes tada su Kareliu, kai filmavom laidą. Nu žinok, belenkiek jos, žinok, rodi. Nu, o kibimai kokie, viena kita, žinai. Ten pagal jos masę, kiek jos rodi, tai jinai ten turėjo, nežinau, mes turėjom nespėti traukti, žinok. O jinai nesimaitina ir viską, žinai. Arba kitas variantas jie ir pagal kabliuką dydį, žinai. Reikia kartas mažinti kabliuką, kartais... Bet žinok, didelės kibų. Labai didelės kibų.
Tai gal tas vienetinis ir buvo, tas didelis, kuris įkybo. Ant paviršių duodas. Reikia prikrausti. Bet taip juos prikrausti. Ant matyliaus nieka. Bandom toliau. Išsikvapsta neblogas vėriaus. Bandysi dziką? Ai, matyl? Matyl. O, tu sutrūdu matylį užverti. Pažiūrėk, neklius. Gerai. Į kamerą. Nu ką, mėly žiūrovai. Kaip sakant, ir čia atrūkėm. Nu, dar tebe rūkom. Tai yra Donatas rūko, aš sėdžiu, žiūriu, kaip jis rūko. Žodžiu, esmė tokia, kad atvarėm čia, vėl viskas greitai. Nu, taip yra, kai nusiėmi nuo vienos žvejybos, pervažiuoji kitą, čia laiko nebėra, čia viską greitai. Ir dar kas, kad mes čia pirmą kartą. Tai žodžiu, Ariogalos karjerė, kas daugiau žvejojat vietiniai, gal galit daugiau komentaruose parašyti, ar mes čia geroj vietoj, negeroj. Šiaip čia gilis mažokas, šiaip gal šituo metu laiku gal reikėtų giliau, bet pavyzdžiui, prie toj laidoj aš Balskų tvenkinį gaudžiau irgi ten 3-4 metrai. Tai žuvis pilnai stojosi, tašką ir kibo. Kas nematėt video, galit pasižiūrėti, dėsiu, va čia nurodėlė išlys kur tai viršui. Tai va, esmė tokia, kad šiandien daug suvažinėta kilometrų, o špyga taukuota. Nu, nežinau. Seniai tai bebuvo, bet tai būna. Kas sugaudėt geriau, kas žvejojo, džiaugiuosi už jas. O dar kol mes žvejojom su Donatu, dar nežinau, kiek čia dar būsim. Tai kad visiškai nebūtų laida be žuvies, tai dar mano archyve yra laida, taip pat su Donatu buvom žvejybui. Ten buvo prie kryžiaus. Žvejyba irgi buvo netokia įspūdinga, bet jau kažką pagavom, tai galit, kol dar mes būnam žvejojam, pasižiūrėti. Įdėsiu kelis kadrus iš to žvejybos, ten buvo rudenį liktai, nes buvom, ne? Jo, rudenėjant jau ten. Nu, jau pamatys, jau link žiemos, jo. Tai va. Įdedu kelis kadrus, o mes bandom dar bent kažką tai gal pasiseks ištraukti, bet visiškai jokios žuvies judesio. Ką darysi? Būna ir taip. Pirmas laimikis. Pirmas žuvis. Gal atsidarėm. Gražios. Metrų. Gražus. Sudirbu matėlio su dziku. Mm-hmm.
Valio. Sakiau, kad šiuo metimu karšis bus ir nuskilo. Dar išneka? Aš išnekus dar. Žodžiu, va. Nu ką, žiūrovai, baigiam šiandienos nesėkmių maratoną. Žodžiu, pažiūrėt, ką pagavom, nėra ką. Tai va, tikiuosi, patiko vaizdai iš praeitos mūsų žvejybos, iš rudeninės praeitų metų. Nes, nu, daugiau nežinau, nesugalvojau, ką padaryti, nes šiandien tai visiškai nesupratau. Ta prasme, Kauno Mariuose irgi atsėdėjom pusę dienos, du joršai, ne, tie pūkžliai pas mane neįkibimo, ta prasme. Vieną tašką šyriau pastoviai, paskui tolimą keičiau. Paskui jau nebeatlaikė nervai. Sakau, Donatai, varom kur nors kitur, gal keičiam kardinaliką nors. Nu, pakeitėm, atvažiavom į karjerą, parūkėm, varom namo. Žodžiu, kilometras sukakta nemažai. Bandyta kažką pagauti, parodyti jum, bet sorry, chebrytė, šį kartą taip. Bet, kaip sakant, drąsus tie, kurie parodo ir tokias dienas, tai sakant, rodom tai, kas yra. Parašykit komentaruose, gal jums geriau sekėsi savaitgalį sugaudyti. Gal turit kažkokių tai geresnių, gal tam pačiam karjerė, tos pačiuose Kauno Mariuose gal sekėsi geriau. Šiaip mašinų tai daug, žmonių daug, žvejų pilna. Gal turit kokių patarimų, kur galim dar nuvažiuoti? Nu jo, galit parašyti. Pasiūlyt vietų. Nu, tam pačiam Ariogalos karjerė, realiai čia man nuo Tauragės netoliu važiuotai. Galbūt atvažiuosiu dažniau. Tai jeigu kas turi kokios informacijos, galit papiešti. Nu ką, nu mes renkamės, važiuojam namo. Nu vis tiek, nu. Pasėdėjom gamtoj, pažvejojom, pabendravom. Svarbu laikas praėjo. Jo, svarbiausia. Geras kolega. O čia, kaip sakant, ta žvejyba tokia yra. Spauskit patinka, jeigu patiko. Jeigu nepatiko, spauskit nepatiko. Parašykit komentarą ir kas neprenumeruojat kanalo, paprenumeruokit. Ką, iki sekančio susitikimo, kitą savaitgalį, nežinau, gal kokią miniją patikrinsiu. Net neįsivaizduoju. Variantas. Nu, jeigu, aišku, gal bus vanduo apsiraminęs jau. Nes norisi biškį į upę jau, nes kažkaip tai ten atrodo žuvis labiau juda. Tai va, ką, iki sekančio ir lekiam te.